Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai šventė. Šiandieną Lietuvos krepšinėje startuoja. Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios kovos ir startuoja. Pirmasis šios serijos pirmųjų rungtynių ketvirtis. Dovis Bičkauskis ir priekyje Jonava. Užtvara. Atsikovoja kamuolį polime. Vulfs iš Kevičius. Puikiai proga Adui metimai iš trijų taškų zonos. Ir kelį įima kamuolį polime 2+1. Pirmajame rungtynių ketvirtyje. Šeškus. Stringa Edvinas Šeškus ir kol kas fiziškumu ir energija Vulfs pranoksta savo varžovus. Wow! Rašardas Kelly 8 sekundės. Svečių atakai, Watsonas, geras jo kamulio perdavimas atgal į perimetrą. Laksa, iš trijų taškų zonos, Martinas Laksa, dar vienas žaidėjaškai, Žemaitis. Maksvalas perimetrė, sunku be abejo jam prieš Kristų pažemaitį, šis lygina rungtynių rezultatą 9,2. Maksvalas, iš trijų taškų zonos, Maksvalas dabar, na. Vienetas iš pakrepšio dabar jau pavyksta pasižymėti. Plius 7 turi Jonavos klubas ir galimybė tą persvarą dar labiau padidinti. Glynas Watsonas, 32-23. Šis polėjas nesiima. Dabar kaip tik Šeškus nuo lentos meta ir pataiko. Kamulio norėtų Huskičius, kurį prieš kurį yra Rašardas Kelly. Baiginėja mobilesnių penketų pirmąją rungtynių dalį Vulfs ir tas mobilas išvežiūtas solidus. Varžovų žaidimas Šedvina Šeškus spėja priimti kamuolį ir lieka metimą. Ir Edvina Šeškus. Netaikliai apsigina Vulkai, Keiveris, Grandas Kelly, Iškevičius ir Žukauskas. Iškevičius, pataiko galiausiai Adas Iškevičius, Vulfsų. Demonstravo skaičių šiek tiek per mažai. Vėl Keiveris su kamuoliu, vėl sprendžia viską. Keiveris. Gal Žukauskui, Eikirda Žukauskas. Nepataiko į Sardas Peruška. Lietuojasi šiek tiek už tas pramestas išlaiko. Išlaiko pakankamai solidžių. Persvara trečiame kelinyje. Sibet Goranas, Huskičius ir dar vienas. Be abejo, su šio penketu viską keisti. Drąsiai gali Vulkai. Watsonas ir Glynas. Watsonas dabar jau rodo lyderystę. Štai, ja. Kelly. Naudojasi savo jėgą. Arčiau nepataiko į Skeiveris tradicijoje. Kontaktas yra pražangos. Ne, Eigirdas Žukauskas. Jie patrės taktas. Ir Grantas. Žiūskaičiu. Vienas prieš vieną žaidžia Vulfs komandos naujokas ir žaidžia sėkmingai. 5 sekundės atakai keičia atakos kryptį. Jonava Šeškus! Komanda metimas paskutinėmis atakais skirto laiko sekundėmis jiems tinka. Jeigu tas metimas dar bus taiklus, o jis yra taiklus, tai yra 10 balų formos, kiek galės duoti komandai, tačiau jo reikės, kadangi pralaimėjus Jonavoje Vilkų sezonas baigtųsi. Jonavos bet patiesė varžovus ant menčių jų. Sirgalių akivaizdoje.